skelbimas. Parduodu chameleoną. Žalios spalvos. Ne, mėlynos. Palauk, ne, geltonos. Nu geras, nebeparduodu. A, geras tas. Sako, dieve, koks oras šiandien, sako, tai buvo šalta šiandien, sako, jo, tokia faina, tikra vasara, 22 laipsniai, saulutė šviečia. O Jėzau, kaip gerai, ką nors darom galbūt, gal pasportuot kažkur. Kitas sako, o tai spėsim? Ai, nu ne, jo, po valandos žiaurus lietus. Čia visiškai taip. Mūsų orai. Tenginių orai. Žmogus atsidūsta, sako, žinot, mano gyvenimas yra toks gana pilkas, niurus ir nuobodus. Tačiau yra vienintelis dalykas, kuris mane prajuokina. Tai yra mano atlyginimas. Yra du tingėjimo tipai, pasirodo, išskirti psichologų. Oho. Tai yra pasyvusis tingėjimas, kai žmogui visiškai nesinori nieko daryti. Ir yra aktyvusis tingėjimas, kai žmogui labai norisi viską daryti, bet žiauriai tingis. Kodėl dažnai taip vyksta mano gyvenime? Jo, aš manau, kad mes priklausom abiem tipams. Nors gal labiau antrajam aktyviajam tipui aš, pažiūrėjau, priklausom. Motina sako savo dukrai. Matai, va, dukrelė, jau 25 metai, čia ketvirtis amžiaus, kaip vedus aš ir ištekėjus tiksliau ir vis myliu tą patį vyrą. Nu va, sako dukra, o tai bus gražu dabar, kai tėtis sužinos. Nu. Vyras sako, žmonai, taip su kartėliu širdyje, sako, klausyk, aš negaliu susikišti tos puokštės į užpakalį, nes ten jau mano diplomas, laimingo likimo svajonės ir mano nuomonė. Tiek daug netelkam. Egzaminas medicinos akademiriškai. Profesorius užduoda klausimus studentai. Na, sakykite, koks organas yra meilės simbolis, žmogaus organas? A, tai patikslinkite, prašau, klausimą. Vyro ar moters, čia klausite? Aš pati sako, dėstytojas, mano laikais taip paprasčiausiai buvo širdis. Taip, kalbasi du draugeliai, sako vienas kitam, žinau, kad tavo ir tavo žmonos gimtadienis, sako, ten per dieną tik skirtumas, ar ne? Mhm. Nu jo, sako, o tai sako, ką padovanojot viens kitam? Sako, aš jai, tai bilietą į šitągi, labai fainam viešbutį į Turkiją. Sako, o ji tau išskrido? Ji tau išskrido, vakar yra. Nu viskas, aš einu gurkšnuot kefyro. Taip, vienintelis būdas, kaip sulėsėjimui gali padėti žalioji arbata, yra važiuoti į Indiją ją rinkti.